Sveiki, mokinukai. Šiandien kviečiu jūs vėl į svečius pas pasaką. Klausysime skaitomos pasakos, patys seksime pasakas pagal paveikslėlių seriją, prisiminsime klausytas pasakas, ir kursime naujas su žinomais pasakų veikėjais. Spręsime kryžiažodžius. Štai kiek daug darbų mūsų laukia. Tad paklausykite pasakos Ežių ir Lokio lenktynės. Atidžiai klausykite, nes reikės pasakyti, apie ką ši pasaka. Atsakyti į kitus klausimus, tad būkite atidūs. Ežys su lokiu ėmė ginčytis. Vienas greitas, kitas dar greitesnis. Ir taip juodu susiderėjo bėgti per penkias tankines. Juodu sutarė vieną savaitę ilsėtis. Lokys visą tą laiką gulėjo. Ežys nuvedė savo vaikus ir į visas penkias tankines sustatė, o savo pačią pačiame gale. Savaitė praėjo, viskas parengta. Dabar ežys lokiui pasakė, kad kiek pabėgė susišauktų. Ir kiekvienas savo keliu pasileido bėgti. Lokys kiek pabėgė sušuko. Ežio vaikai jau toliau. Lokys paspaudė dar greičiau bėgti. Ir vėl pabėgęs. Ežio vaikai dar toliau. Lokys bėga per trečią ir ketvirtą tankynę, taip pat penktą ir visur girdėjo ežį atsiliepiant. Galiausiai pamatė ežio pačią priešais atbėgančią. Lokys ir pralošė derybas. Tai apie ką ši pasaka? Taip. Apie ežio ir lokio lenktynę. Pasakose dažniausiai vienas būna protingas, kitas kvailas. Pasakose dažnai nugali gėris. Pasakose dažnai laimi silpnesnis. Na, o kaip jums atrodo, kuris gudresnis buvo šioje pasakoje? Kas ką apgavo? Kodėl lokys pralošė derybas? Taip, ežiukas buvo gudrus. Kol lokys miegojo, ežiukas kiekvienoje tankinėje pastatė savo šeimą. Vienam ežiukui nereikėjo bėgti viso atstumo. Taip, ir baigime sakinį. Lokys buvo stiprus, o ežys gudrus, teisingai. Lokys stiprus, o ežys gudrus, nes jis gebėjo apgauti, aplenkti lokį. Taip. O dabar patys pabandykite kurti pasaką apie ežį ir lokį. Štai pasakos pradžia. Kaip ežiukas su lokiu derisi. Taip.
mes žiūrėdami paveikslėlius patys sukurti, kas čia vyko, kaip buvo. Pirmiausia, matote, lokys klausė, perskaitykite. Kiek pabėgęs, lokys klausė, ei, ežy, kur tu? Ką atsako žiūrės? Loky, aš čia. Po kiek laiko, lokys vėl klausė, ei, ežy, kur tu? Jau kitas ežiukas, matot, vaikutis mažesnis. Atsako, loky, aš čia. Pavargęs, lokys atbėgo ir dėjuoja. Ui, ui. O ežienė sako, loky, aš jau seniai laukiu. Prašo suskaičiuoti, kiek ežių dalyvavo lenktynėse. Galima net suvaidinti šią pasaką. Na, o dabar mes ir pasimokysime skaityti žodelius, užrašyti lokio ir ežio pokalbį, prisiminsime, kad sakinio gale rašome ne tik tašką, bet šauktuką ir klaustuką. Užrašydami lokio ir ežio pokalbį, mums prireiks ir šauktuko, ir klaustuko. Tai, lokys sako, ei, šaukia, todėl šauktukas. Ežy, kur tu? Iš čia klausia, todėl gale rašysim klaustuką. Ežiukas atsiliepia, loky, taip, sušuko, todėl šauktukas. Tai va, tuos žodelius jūs čia ir rašysite vienoje eilutėje. Lokio žodžius kitoje eilutėje. Ežiuko žodžius užrašysite. Taip. O dabar mums reikia išspręsti kryžiažodį. Matote, scena, scenos uždanga ir po ją pasislėpia pasakos veikėjai. Kviečia palinktyniauti su draugu, kad ras greičiau spręs kryžiažodį. Bet aš pasiruošus jums truputį padėti. Pabandykime kartu atspėti, kokie veikėjai čia galėtų būti pasislėpę. Matome kažkoks ragelis išlindęs, kas gali tokį ragą turėti. Na, pažiūrėkime, a nebus čia tik avinas. Tad pabandykime. A, V, I, N, A, S. Teisingai, avinas. Na, ką čia dar kienotos ausys čia išlindusio? A nebus tik kiškis, pabandom iš patikrinti. K, iš, k, is, teisingai, kiškis. Taip, o kieno ta ledena tokia? Taip, lokys, lokys. O kieno tas nukutis išlindė? Taip, ežys. O čia snapas kažkieno matosi ir kojytės. Kas tokį snapą ir kojas turi? Varna. Taip, varna. Na, o čia liežuvis išlindęs ir dantis kieno. Vilka. Vilka. Taip. Ir dar pasislėpęs yra jautis. Na, pabandėme kartu išspręsti kryžiažodį, o jūs pasivertę savo susidurnukus. Gal kiek prisiminsite, neprisiminsite, žiūrėkite va į tuos išlindusius veikėjų rankytes, ausytes ir kojytes ir patys pabandykit surašyti raideles, išspręsti kryžiažodį.
Sugalvokite naują pasaką. Pasirinkite du ar tris pasakų veikėjus ir čia parašykite jų pavadinimus. Labai daug nuveikėme šią pamoką. Nemažai ir jums dar darbelių reikės padirbėti. Linkiu jums sėkmės darbuojant.